Jau netrukus vilniečiai ir miesto svečiai galės pamiršti 31 metų senumo surūdijusius ir daug nepatogumų kėlusius troleibusus. Tikslas yra labai aiškus, kad mes turėtume kuo naujesnį, kuo patrauklesnį viešąjį transportą mūsų gyventojams ir svečiam, kad gyventojai patys savo norų atsisakytų automobilių ir sėstų viešąjį transportą. Tai aišku, čia yra sisteminiai darbai, kurie numatyti, bet vienas iš svarbiausių elementų tai yra viešųjų transporto priemonių patogumas. Naujose 12 metrų žemagrindžiuose troleibusuose įrengta moderni troleibuso saugumo sistema SOS ir A juostos mygtukai fiksuojantis įvykius vaizdo įraše. Apsauga nuo susidūrimo ir automatinis gaisro gesinimas užtikrina keleivių, vairuotojų ir kitų eismo dalyvių saugumą. Skirtumai yra tiesiog kaip diena ir naktis, tai visų pirma, tai yra 100% pritaikytas troleibusas žmonėms su negale. Tai yra žemagrindis, patogus, antras, žinoma, ir klimatas prižiūrimas, tai yra ir oro kondicionierius, ir šildymas tiek ir vairuotojo, tiek ir keleiviams. Taip pat yra aprūpinta ir šiuolaikiška priešvirusinė sistema ventiliacija, tai jau išmokom pamokas iš COVID-o, taip pat atkreipiam į tai dėmesį. Vilniečiai viešuoju transportu patenkinti, tačiau sako, kad maršrutų galėtų būti daugiau. Žinote, tolimesni rajonai, kur eina vienas autobusas, kursuoja, va tada ten problemos. Tada žmogus labai yra prisirišęs prie viešojo transporto, jeigu neturi savo automobilio. Neblogai likti, aš dažniausiai prie Žalio tilto sėdu, tai čia daug kursuoja tų autobusų ir pakankamai, kada gyvenau Lazdynuose, man ten truputį per mažai buvo. Normaliai, išsiklaukoje pakeistos senus čekoslovakinius trolius, ten jau biski nervina, ten atsijungi kas 10 sekundžių. Naujasis autonominės eigos troleibusas gali nuvažiuoti iki 20 km be kontaktinio tinklo, turi ekologišką vairavimą fiksuojančią įrangą ir sunaudoja apie 10% mažiau elektros kilometrui. They are included installed traction batteries. Troleibusuose įmontuoti traukos akumuliatoriai, kurie anksčiau nebuvo naudojami šiose transporto priemonėse. Buvo atlikti ekonominiai skaičiavimai, kaip sumažinti elektros suvartojimą, bendrasis eksploatavimo išlaidas. Todėl įrengti akumuliatoriai, kurie leidžia troleibusui važiuoti be elektros laidų. Vilniaus viešasis transportas džiaugiasi iš gamintojo gavęs 10% nuolaidą. Europos rekonstrukcijos ir plėtros bankas suteikė per 38 milijonų eurų paskolą. Mūsų finansuoja Europos investicinių bankas ir iš esmės mes turim daugiau negu 92 milijonų kontraktą pasirašytą su Škodos kompanija, kuri mums pagamins tą pirmąją partiją troleibusų ir laukia dar tolimesnis arba trečiasis etapas atnaujinant troleibusus, tai yra perkant triašius ilguosius troleibusus. Šiuo metu Vilniaus viešojo transporto parkas sudaro beveik 750 transporto priemonių, iš jų 350 troleibusai. Pirmieji nauji Škoda troleibusai Vilnių pasieks kitų metų vasarą. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.